Audioteka LT pristato Erikos Umbrasaitės knygą Prancūzija mon amour. Nuodėmingai malonus prancūzų menas gyventi. Skaito Ugnė Barauskaitė. Jeigu žemėje nebūtų Prancūzijos, pasaulis būtų našlaitis. Prancūzų rašytojas Viktoras Hugo. Įžanga. Jaučiu pareigą įspėti. Imdami šią knygą į rankas rizikuojate. Prieš jūs ne kelionių vadovas. Tai bandymas papasakoti ne legendomis ir klišėmis, it kokia prabangi puokštė apkaišiota, bet tikra, autentiška prancūzų art de vivre. Mena gyventi, mąstyti, valgyti, kalbėti, pyktis ir mylėtis. Tai esė apie prancūziškos buržuazijos spindesį ir skurdą, apie visai kitokias gyvenimo tiesas išpažįstančius Bof, Pliuk ir Rakei. Tarp faktų ir mažo kaimelio ir didmiesčio istorijų vinguriuojantis pasakojimas kartais primins romaną, kartais paskaitą. Kol galiausiai pasieks tikslą. Atskleis, kodėl ne visada reikia rengtis kaip prancūzėms ir kodėl toks rodos paprastas dalykas kaip maisto kultas vienyje intelektualią prancūzų tautą. Kodėl geriau mirti iš bado, nei antrą kartą įsidėti į lėkštę sūrio. Ir kodėl neištikimybė, tai dar ne pasaulio pabaiga. Kodėl kalbėti apie pinigus yra vulgaru, bet riebus juokeliai apie seksą priimtini net rinktiniuose Paryžiaus salonuose. Kodėl Prancūzijoje niekada nebus lyčių karo ir kodėl šalies simbolis išdidus gaidys, kurio pėdos mėšlė. Kartais jaučiuosi tarsi slaptasis agentas, infiltruotas į pačią šalies širdį. Tikrąją senąją Prancūziją. Būtent toks yra Dordonės departamentas, priklausantis Atlanto bangų skalaujamam ir pietuose Pirėnų saugomam Akvitanijos regionui. Tai užsispyrusių, sunkiai dirbančių, gana ribotų, bet mokančių džiaugtis, nuo širdžių, autentiškų ir netašytų žemdirbių, medžiotojų, regbio žaidėjų vindarių, riebiųjų žasų kepenėlių, foie gras, juodųjų perigoro deimantų trumų ir graikinių riešutų augintojų kraštas. Man patinka šie tikri nesumeluoti prancūzai. Jie patys, jų interjerai, ant stalo nešami valgiai. Visas jų gyvenimo ritmas su 5-6 valandas trunkančiai sekmadienio pietumis šeimos ar draugų rate, su rudens medžioklėmis vasaros žvejyba, jų pelės pilkumo ar alyvagių spalvos pasmukusios plataus rašto velvetinės kelnės. Jos man tokios gražios, kad nuo širdžiai pavydžiu šio kaimiško apdaro visiems pro mano galerijos langus prašliumpinantiems senukams. Languoti marškiniai. Toks gyvenimas atrodo lyg sustingęs laike, lyg senas nespalvotas pokarinis filmas su Žanu Gabenu. Dėl ekonominio atsilikimo, migracijos į miestus ir didelių pramonės objektų stokos, šis žemės ūkio kraštas išsaugojo ne tik visoje šalyje švariausią orą, bet ir prancūzišką savoir vivre à la française dvasę. Mena mokėjimą gyventi prancūziškai, kurio savo šalyje neberanda ir ilgisi patys prancūzai, ir kurį taip dievina visi, kas mėgsta Prancūziją. Be abejo, išgirtuoju prancūzų subtilumu ir eleganciją vietiniai Dordonės gyventojai, Jean Ducru, iš čia kilio žmonės, nepasižymi. Nei su balana, nei su lazeriu pasišviesdamas to neaptiksi, bet ir nebūtina. Mais attention, bet dėmesio, kaip mėgsta sakyti prancūzai. Dordonė mūsų dienomis tikras Babelio bokštas, kuriame maišosi tiek švelnaus klimato ir gyvenimo kokybės pavilioti frankofilai britai, australai, amerikiečiai, belgai, olandai, tiek iš Paryžiaus dulkių ar perpildyto Provanso bėgantys patys prancūzai. Jie ir atneša į provinciją įmantrių madų, didmiesčio elegancijos bei laisvamanybės vėjų. Vietiniai tiek į užsieniečius, tiek į tautiečius iš svetur, žiūri kiek nepatikliai ir atsargiai. Kad ir kiek metų čia gyventum, net ir būdamas prancūzas liksi svetimas, jei nesi čia gimęs. Bet turbūt dėl to kaimiško ribotumo ir uždarumo globalizacijos vėjai dar neišputė iš Dordonės tikro, senos geros Prancūzijos žavesio. Visai kitokį subtilų, elegantišką, snobišką ir vėlgi savaip žaismingą prancūzų meną gyventi randu per didinamąjį stiklą tyrinėdama Bordo, Paryžiaus ar provincijos buržuazijos atstovus. Nemažai Bordo gyventojų ir paryžiečių Dordonėje turi vasarnamius arba yra iš čia kilę, todėl jie taip pat tampa mano tyrinėjimo objektais.
Nežinau, kodėl man ateiviai, tiek Jean Ducru, tiek snobiškieji didmiešių gyventojai mėgsta pasakoti savo šeimų istorijas ar atskleisti kokių nežinomų faktų apie Prancūziją. Esu istorijų kolekcininkė. Man patinka klausyti žmonių ir šalių, o po to perpasakoti kitiems. Man asmeniškai šie abu klanai įkūnija tai, ant ko laikosi nykstantis prancūziškas audiovyra. Vieniems jis subtilus ir elegantiškas, kitiems paprastas žemiškas liaudiškas. Abiem atvejais tikras ir negalintis egzistuoti, be kurio nors iš savo skirtingų dėmenų. Kita Prancūzijos dalis yra tiesiog niekuo neišsiskiriantis europiečiai. Tik tiek, kad murkia jausminga, seksualiausia pasaulyje pripažinta kalba. Taigi pristatau jums savo Prancūziją, apie kurią svajojau, ir radau pasislėpusią tarp Beržerako vynuogynų ar švytinčią Paryžiaus žibintų šviesoje. Tai gerai suplaktas kokteilis, kuriame dera ir paryžietiška snobiška elegancija su lengvu bohemos, buržuazinio dekadanso prieskoniu, ir ūsuotas kaimietis su ilga prancūziška duona baget, virvutėmis pririšta prie dviračio bagažinės. Šią slaptosios agentės sukaupta informacija apie prancūzus ir jų gyvenimo paslaptis bandau pasidalyti su jumis, mieli klausytojai. Knyga pribarstyta tikrų istorijų ir paprastų prancūziškų receptų. Šie valgiai mano nusižiūrėti iš pažįstamo virtuvės šefo, pagaminti mylimo vyro pusryčiams ar ruošiami prancūzų draugų. Jų paslaptys neretai keliauja iš kartos į kartą. Juos nesunkiai pritaikysite savo virtuvėje. Jei pavyks įtikinti, jums gresia pavojus visiems laikams užsikrėsti meilės Prancūzijai bacila. Pamilti šią elegantišką, prabangią, isterišką, cinišką, arogantišką, gundančią, užmigusią ant praeities laurų ir pasimetusią šiuolaikiniame pasaulyje, teroro, streikų, nedarbo iškankinta, flirtuojančią su fašizmu, kiek autoritarinę, hierarchijos ir taisyklių besilaikančią, bet aršiai ginančią savo laisvę ir demokratiją, skanę ir kiek ištvirkusią šalį. Tada ims kankinti dažna keliautoje ištinkantis Stendalio sindromas, begalinio susižavėjimo šalimi ar meno objektu sukeltas psichinis sutrikimas, pasireiškiantis nemiga, kliedesiais, noru grįžti prie susižavėjimo objekto, pamiršimas visko, kas buvo ankstesnėme gyvenime, troškimas vėl patirti tą palaimingą akimirką. Prancūzų rašytojas Stendalis tokią ekstaziją išgyveno Florencijoje ir vaizdžiai aprašė, kaip apalpo sužavėtas miesto ir meno grožio. Todėl keliautojus kankinantį sutrikimą psichologai ir pakrikštijo jo vardu. Fiziniai požymiai, galintys lydėti psichologinę ekstazę, pasak sveikatos specialistų, nėra tokie malonūs kaip emocinis vaigulys, taigi apie juos nepasakosiu. Neslėpsiu, esu tipiška Prancūzijos ir Stendalio sindromo auka. Pakeliavusi po šią šalį taip susirgau, kad pajutau nepaaiškinamą, begalinį ilgesį kraštui, kuris iki tol man buvo nepažįstamas ir svetimas. Nebegalėjau nei valgyti, nei miegoti, o mano tobulai sutvarkytas gyvenimas taiga tapo nebeįdomus. Klausydami šią knygą, panašiai galite pasijusti ir jūs. O tada vienintelis būdas palengvinti ligos simptomus – leistis į kelią, ieškoti savo apsvajonių Prancūzijos ir patiems perprasti didžiąją prancūzų art du vivre paslaptį. Galbūt jei minę galutinai pamesite dėl šios šalies galvą, kaip nutiko man. Jeigu kartais man nepavyktų jūsų sugundyti, galėsite bent smagiai pasijuokti, nes knyga, kaip ir patys prancūzai, nerimta ir pilna humoro. Net jei užvertę paskutinį knygos puslapį, imsite dar labiau nekęsti šios miešioniškos, trapios, tingios, hedonistinių malonumų persunkto šalies, ji jums galbūt padovanos kelias naujas idėjas virtuvei, interjerui, ar praturtins miegamojo gyvenimą. O gal nutarsite tiesiog nuvažiuoti į Prancūziją ir savo akimis įsitikinti? Nejaugi viskas ten yra taip nepakenčiama. Tada jau tikrai neišvengiamai įklimpsite į bėdą. Nes pamatę Prancūziją savo akimis, vargu ar atsilaikysite prieš jos kerus. Juk nuo apykantos iki meilės tik vienas žingsnis, arba vos keli tūkstančiai kilometrų, skiriančių Lietuvą ir Prancūziją. Knygos nebūtina klausyti nuo pirmo iki paskutinio puslapio. Ji, kaip ir Prancūzija, netvarkinga, chaotiška ir daugiaveidė. Kai tik jums pritrūks joie de vivre, gyvenimo džiaugsmo, įsijunkite bet kurį skyrių ir klausykite.
o tada pasisėmę įkvėpimo ir perpratę gyvenimo meno à la française paslaptis, gaminkite su meile, polėkiu, kartais netgi paniurzgėdami kaip tikri prancūzai ir be abejo su mylimo žmogumi. Prancūzų buržuazijos spindesys ir skurdas. Buržuazija be liaudies – tai kaip galva be kūno, o liaudis be buržuazijos – tai kaip jėga be šviesos. 19 amžiaus prancūzų istorikas ir politikas Edgaras Kinė. Didžioji dalis pasaulio dievina prancūzus ir jų savoir vivre – išmanimą, kaip reikia gyventi. Bet pirmiausia susitarkime, kuogi mes iš tiesų žavimės. Nes tikroji Prancūzija yra labai toli nuo to, kas jaudina mūsų vaizduotę ir neleidžia naktimis užmigti iš pavydo ar noro įminti paslaptį. Kodėl net dirbant trijų architektų komandai lietuviškas interjeras, kad ir kiek stengtumės, vis tiek primena arba nevykusi Versalį, arba senos tetulės namus Provanse, bet nėra toks žaviai apšiūręs ir nepakartojamas kaip tikrų prancūzų. Kodėl mūsų vaikai nevalgo visko, o moterys, net ir valgydamos ne viską, nėra tokios lieknos ir žavios kaip prancūzės? Kodėl mūsų vyrai netokie elegantiški, galantiški kaip prancūzai, net jei ir tai netiesa? Ir kai prancūzėms sąžinė leidžia pirkti gundančius apatinius tada, kai šeimos biudžete žioji skylė, o vaikas kaulyje naujausia modelio ausinių? Turiu jus nuvilti. Art du vivre, kuriuo taip žavimės, būdingas nedideliai saujeliai prancūzų, galvos 30%. Nemaža dalis šių dienų prancūzų gyvena bulio, metro, dodo, darbas, metro, miegas, ritmu, ir beveik neturi laiko tikram prancūziškam gyvenimo būdui. Be abejo, pasitaikius progai, mėgaujasi bent jau nuotrupomis ir bando tai perteikti vaikams, sėkmingai ar ne, čia jau pedagoginio talento ir kantrybės klausimas. Kiti du trešdaliai dėl vienokių ar kitokių priežasčių, iš šeimos nepaveldėtų kodų ar žinių trūkumo, bet dažniausiai dėl ekonominių resursų stygiaus, patogumo ir tingumo, mat prancūziškas gyvenimo būdas reikalauja ne tik lėšų, bet dar daugiau pastangų ir laiko. Gyvena tokį gyvenimą, kuris blankiai primena mūsų įsivaizdavimą apie prancūzus ir jų legendomis apipinta žavesį. Supratę skirtumą, turėtumėte pasijusti maždaug taip, tarsi vietoj įprasto tikro itališko espreso, netikėtai būtumėte nugurgę gilių kavos gurkšnį, ar vietoj tobulo šabli sriūptelėtumėte parūgusio sidro. Nenoriu jūsų gąsdinti ir pasirodyti lyg snobė, todėl pabrėžiu, kad tai, ką dabar pasakysiu, neturi nieko bendro su kurio nors socialinio visuomenės sluoksnio menkinimu ar niekinimu, juolab su kurio nors sluoksnio iškėlimu ar keliaklupšiavimu. Tai netgi ne mano išsigalvojimas, o vieša nuomonė. Šitai pripažįsta ir patys prancūzai, ir jų gyvenimo būdą tyrinėjantys sociologai. Taigi, mėdam et messieurs, ponios ir ponai, naktimis mums neduoda miegoti, maitina iliuzijomis ir kursto mitą apie chic français, élégance à la française, joie de vivre à la française, prancūzišką prabangą, eleganciją ir gyvenimo džiaugsmą, aristokratų ir didžiųjų buržuazijos šeimų palikuonis, dabar virtę vidutinę ir smulkiaja buržuaziją. Prieš porą dešimtmečių jie tapo nauja ne socialinė, bet labiau kultūrinė grupė bobo, buržuo bohem, bohemiškais buržuo, prie kurių būtų galima priskirti ir menininkų bei intelektualų kastą. Šią grupelę žmonių, kuri nėra tokia jau maža, turint galvoje, kad Prancūzijoje gyvena 65 milijonai, mes labiausiai ir žavimės. Tuoj paaiškinsiu, kodėl. Dar yra keli procentai Jean du Cru, kaimo žmonių, kurie taip pat gali būti vadinami prancūziško art du vivre vėliavnešiais ir ko ne paskutiniais tikro prancūziškumo partizanais. Bet šis sluoksnis sparčiai nyksta. Jaunimas kaime užsilieka retai ir tėvų tradicijų paiso vis mažiau, be to dažniausiai rengiasi ir gyvena taip, kaip diktuoja beskonybę siūlančios tinklinės parduotuvės, kuriuose prancūziškumu net nekvepia. Yra ir kita Prancūzija, kurios nematome arba nenorime matyti, nes ji netitinka mūsų įsivaizdavimu ir greuna visą kortų namelį, pavadintą Aš myliu Prancūziją. Tikroji užmirštama šalies dalis tai rožiniuose priemiešių namukuose ar didmiešio pakraščių daugiabučiuose gyvenančios priekybų centrų kasininkės ir jų vyrai. Samdomi darbininkai, ouvrier. Jiems pažįstami mėnesio pabaigos sunkumai,
Tai prancūzai vadina tą nemalonę savaitę iki algos, kai pustuštėje piniginėje ima švilpauti piktas mistralis. Jie kalba žargonu, o akcentas ir gramatinės klaidos išduoda žemesnį išsilavinimą, socialinį statusą ar kaimišką kilmę. Jų šaldytuve karaliauja Coca-Cola ir alus, o ne vynas ir šampanas. Jie pietauja ir vakarieniauja prie klijuote, o ne baltą krakmolytą staltiesę už tiesto stalo ir valgo šaldytus pusfabrikačius, garsiai sklindant triukšmui iš milžiniškų televizijos ekranų, rodančių vieną už kitą banalesnės laidas. Jų stilius labai tolimas mūsų susikurtam idealaus prancūzo įvaizdžiui. Drabužius jie įsigyja didžiųjų maisto prekybos centro aprangos skyriuose, turguje arba tinklinėse parduotuvėse. Vyrai ne tik namuose, bet ir gatvėje dėvi treningus ar sportinius šortus, kartais net nedengiančius kelių. Mūvi baltas kojines ir avi įsispiriamas gumines šlepetes. Moterys, dažniausiai priklausančios tai grupiai prancūzių, kurios sėkmingai storėja, dėvi neskoningas, gėlėtas ar kitaip margintas palaidinės, suknelės iš neaiškios sintetinės medžiagos su nerinukais, blizgučiais, beprasmiais angliškais užrašais ir kitomis puošmenomis. Jų klubus bei kai kurias anatominės lyties detales paryškina trumpi ar pusilgiai šortai, sijonai, kelnės, tamprės, o kojas dažniausiai be pedikiūro, puošia guminiai kroksai arba sutis, turbūt pavogtos iš blogo skonio muziejaus, jeigu toks kur nors pasaulyje egzistuoja. Pageidautina, kad apvalaina šlaunį puoštų stilizuotos rožės, panteros galvos ar prisegamos kojinės nėrinių raštą imituojantį tatuiruotę. Amžius nėra kliūtis. Atsiprašau už sarkazmą, tai tikrai nereiškia, kad teisiu, smerkiu šiuo žmonės ar jų nemyliu. Tiesiog jie yra toji nematoma Prancūzija, kurios daugelis frankofilų greičiausiai nepažįsta ar apsimeta nepastebi. Kadangi man teko garbė pažinti ne tik fasadinę mylimo šalies pusę, matau ir stengiuosi suprasti visus jos veidus. Bent jau nesmerkti ir nevaidinti, kad to šitoje nuostabioje šalyje jau tikrai nėra. Neprarandant pagarbo šiems žmonėms, visgi man kyla retorinis klausimas. Kaip užaugus tarp to grožio, kuris tave supa Prancūzijoje, galima sugalvoti štai šitai pasipuošti? Tai tikrai ne pinigų, o vaizduotės klausimas. Juk iš kuklių šeimų kilusios studentės prancūzės tikrai nėra pertekusios pinigų, tačiau sendaikčių turguose ar parduotuvėlėse apsirengia neprasčiau, kartais netgi įdomiau nei turtingosios bendrakursės. Manau, ši visuomenės dalis dėl jiems vieniems žinomų priežasčių kategoriškai atsisako taikyti vieną pagrindinių prancūziškojo art du vivre taisyklių. Mažiau yra geriau. Nes ponioms ir ponams iš rožinių namelių kažkodėl atrodo, kad jų stiliukui visko nors trūksta. Todėl prireikia tų kvailų nėrinukų arba tos keistos vyriško šukuosinos, kurią vadinu malūnsparnio nusileidimo aikštelė, išskusti šonai ir želė tvirtai į ovalą sulipdyti plaukai viršugalvyje. Šventinėmis dienomis pašiaušiami tarsi ežios spygliukai. Ir be abejo didelio kiekio pigių kvepalų, nugriebtų kartu su kiaulės karka prekybos centre per išpardavimą. Neduok dieve, liksi nepastebėtas. O juk žavus charmant, lovelasas prancūzas turi bent kvepalų šleifą gatvėje palikti. Nesvarbu, kad iš paskos einantys žmonės dūsta nuo neįtin subtilaus prakaito ir pigaus aromato kokteilio. Toks savimi pasitikintis prancūzas eina per turgaus minę, ant kaklo žvangindamas piršto storio sidabrinio ar auksinę grandinėlę, pasipuošęs trumpai šortais ir berankoviais marškinėliais su užrašu Kiss me, I'm French. Pabučiuok mane, aš prancūzas. Jeigu jo priklausomybė šiai nuostabiai tautai nepatvirtintų angliškas užrašas, net ir gestapo verčiamas ne vienas frankofilas nepatikėtų, kad toks žmogus gali būti, tiksliau turi teisę būti, vadinamas prancūzu. Jeigu atsisakyčiau sarkazmo, galėčiau pateikti dvi teorijas. Pirma, kadangi prancūzai labai arogantiški, visažiniai ir neklystantys, greičiausiai šitai žmonių rūšiai atrodo, kad jie yra tobuli, teisūs, kad jie skatina naująjį prancūzišką gyvenimo būdą ir šiuolaikišką eleganciją, juk dėl skonio nesiginčiama. Antra teorija. Ši Prancūzijos dalis jaučiasi nuskriausta ir pamiršta išties vargstanti, todėl jiems tikrai nerūpi gyvenimo būdo ir kiti prancūziški žaidimai. Kaip sako vienas geras draugas iš Paryžiaus, šiandien art de vivre à la française gali mėgautis tik pasiturintis prancūzai arba France profond, kaimuose gyvenantys žmonės, kurie net neturėdami daug lėšų gali išlaikyti puikią prancūziško gyvenimo kokybę.
Galų gale jų gyvenimas ne mano reikalas. Nes prancūzų gyvenimo būdo nerašyta taisyklė skelbia labiau nei žmoną ar vyrą, saugok savo privatumą. Jie nesikiša į jūsų gyvenimą ir reikalus, o jūs būkite malonus ir nesikiškite į jų. Be abejo, jūs užsimerkite ir prieš tą šalies dalį, kuri gyvena Paryžiaus ar kitų didmiesčių priemiesčių daugiabučiuose, sutrumpintai vadinamuose HLM. Tai arabų ir afrikiečių getų gyventojai. Beje, veltui nurašote šiuos žmonės ir nesižavite jų stiliumi, ypač moterų. Kai kurios jų, nepaisydamos itin kuklaus biudžeto, sugeba taip supinti vakarietiškus ir tautinius drabužius, aksesuarus, suderinti spalvas ir originaliomis audinių faktūromis ar drabužių sluoksniais paslėpti pigias medžiagas, kad jų stiliaus pojūtis pranoksta prabangiausio Paryžiaus rajono prancūzių suvokimą apie stilių. Tų moterų apranga gerokai skoningesnė, įdomesnė nei vidutinės madam iš rožinio namelio. Nors HLM gyventojų finansinė padėtis dar liūdnesnė nei šeimų iš baltųjų priemiesčių geto. Jie turbūt iš prigimties yra labiau linkę žaisti, linksmintis, puoštis, nors tai jau ne prancūziški, o jų tautiniai art du vivre žaidimai. Taigi belieka pataršyti plunksnas aristokratams ir buržuazijos atstovams, kurie mums ir susuka galvą su tuo prancūzišku stiliumi, apibūdinamu kaip je ne sais quoi, nežinau kas. Tai kažkas neapčiuopiamo ir nenusakomo, bet rauna stogą ir be galo įdomu. Prancūzijoje tikrų aristokratų galinčių savo kilmę patvirtinti dokumentais likę vos 4000. Beje, prie pavardės prisiklyjavusi dalelytė D dar nereiškia, kad jūs vakarieniaujate su princu ar kunigaikščiu. Neįsijauskite. O jeigu kartais toks vyriškis jums pasipirštų, paprašykite titulą patvirtinančių dokumentų, kad ateityje netektų nusivilti. Dauguma šių aristokratų šeimų jau tik sapnuose regi senus gerus laikus. Galbūt jų šeimos vardu pavadintos miestų gatvės, bet pilys ir turtai dažnai būna tik šlovingos praeities prisiminimas, nebepriklausanti šeimai. Tie, kuriems per Prancūzijos revoliuciją pavyko išsaugoti ir galvą ant pečių ir turtus, arba juos padauginti tuokiantis iš išskaičiavimo su naujai praturtėjusiais buržuazijos atstovais. Kaip matome, prancūzams pinigai ne visada smirdėjo, ypač tada, kai jų pritrūkdavo. Iki šiol valdo šeimos vardu pavadintas pilis, dvarus, verslus. Aristokratų šeimų atstovų nemažai rastume diplomatų sluoksniuose, bankininkystės ar stambau žemės ūkio sektoriuje. Šie laimingiai į savo šeimos valdas, kur nors Arkašone ar Provanso Ekse, kviečia likimo mažiau lepintus nuskurdusius giminaičius, globoja juos. Prancūzai, kurių venomis vis dar teka mėlynas kraujas, šiandien beveik nieko nesiskiria nuo nekilmingo, aukštesnio socialinio sluoksnio prancūzo. Nebent geresnėmis manieromis, ypač gražia ir turtinga kalba, išpažįstamomis religinėmis vertybėmis, išsilavinimu, tobulų skoniu, kilniu ir itin kukliu elgesiu su bet kokio luomo žmogumi. O buržuazijos atstovai ne visada gali pasigirti kuklumu ir pagarba žmonėms. Jie daug dažniau nei aristokratai snobiškai riečia savo nosytės. Tačiau šiem abiem visuomenės sluoksniams būdingas neišsiskiriantis, kartais net nuobodus aprangos stilius. Aristokratų ir buržuazijos spintose karaliauja matière noble, prabangios medžiagos vilna, kašmyras, lina, šilkas, ir juodi, mėlyni, pilki, kreminiai, tamsiai, raudoniai ar žali atspalviai, griežtas klasikinis stilius. Ant rankų ar kaklo žiba vienas kitas per revoliucijas ir karus išsaugotas šeimos papuošalas. Ir be abejo klasikinis nuobodus perlų vėrinys. Jie mėgsta ir garsių prancūzų juvelyrikos namų, pavyzdžiui, Cartier ar Chopard, prabangius, bet kuklius dirbinius su brangakmeniais. Aišku, jei šeima nenuskurdusi ir papuošalai nėra atiduoti į vadinamuosius prabangos prekių komisus. Beje, šių parduotuvių liudijančių prabangos ar laikinos tuštybės akimirkas ir liūdnas nuosmukio dienas Prancūzijoje tikrai nemažai. Jose galima neapiplėšus banko ar nesukėlus infarkto savo bankininkui pasipuošti ir apsirengti chic à la française. Žinoma, tik tokiu atveju, jei nesate susipykę su skoniu, nes šio trapaus, neištikimai prancūzas meilužis pojūčio už jokius pinigus nenusipirksi. Abu minėtieji sluoksniai rengiasi panašiai, tad atskirti juos šiais laikais nelengva, nebe tas amžius, kai pagal aprangą ir detales atspėdavai ne tik žmogaus piniginės storį, bet ir luomą.
Iki viduramžių Prancūzijoje buvo tik valstiečiai ir aristokratai. Pirmieji gyveno sunkiai, skurdžiai ir trumpai. Aristokratai, likimui ir sveikatai lėmus, kiek ilgiau mėgavosi gyvenimo malonumais, geru maistu, pramogomis, mada, menu ir erotikos džiaugsmais, kūrė poemas, statė pilis, valdė ūkius, spaudė vyną. Būtent jiems turime būti dėkingi už prancūziško etiketo ir kultūros pagrindus, kuriuos papildė ir iki šių dienų išsaugojo vėlesnės kartos ar hierarchijos laipteliais pakilusios kitos socialinės grupės. Viduramžiai suklestėjus miestams valstiečiai ėmė pardavinėti ūkio produktus, keltis į miestus, taip atsirado amatininkai ir prekeiviai. Jie kaupė kapitalą ir savo vaikams linkėjo šviesesnio gyvenimo, todėl leisdavo juos į mokslus. Kai kurios šeimos praturtėjo. Susiformavo naujas sluoksnis – buržuazija. Prancūziškas žodis «bourg» reiškia miestas. Aristokratai nespjovė į praturtėjusius tautiečius, tiksliau į jų pinigus, mielai su jais suartėdavo ne tik verslo ir draugystės, bet ir santuokiniais ryšiais. Naujieji turtuoliai iš aristokratų mokėsi valgyti, vaikščioti, rengtis, suprasti meną ir mėgautis atsivėrusiais gyvenimo malonumais. Galima sakyti, kad šiandien Prancūzijoje yra trys buržuazijos rūšis ir vienas porūšis – maištingieji bobo, su menininku ir intelektualų svita. Ant aukščiausio hierarchijos laiptelio stovi Paryžiaus buržuazija, greta be abejo priglausdama savo luomui prilygstančius tautiečius iš Liono, Bordo, kitų Prancūzijos didmiesčių. Tai šalies visuomenės elitas. Dažniausiai tai senos turtingos šeimos, labiausiai priartėjusios prie aristokratų, kai kurios net susisaiščiusios santaukos ryšiai su kilmingaisiais. Nemažai jų yra baigę prestižinės mokyklas – Grandes Écoles. École Nationale d'Administration – nacionalinė administracijos mokykla, École Polytechnique – aukštoji politechnikos inžinerijos mokykla, arba Sciences Po – politinių mokslų institutas, kuriuose rengiamas valdantysis elitas. Ant žemesnio hierarchijos laiptelio provincijos buržuazija – kaimų ir miestelių advokatai, notarai, gydytojai, vaistininkai, stambų žemvaldžiai, mokyklų direktoriai, vindariai. Jų kilmė gana kukli, bet per draugų šeimos narius ar santuoką jie pakilo į aukštesnę padėtį. Dar žemiau esu aš, pasirodo priklausanti trečiajam sluoksniui – smulkiai buržuazijai. Niekada savęs nelaikiau buržuazijos atstove, nebent tais atvejais, kai mano vaikis supykęs, kad verčiu jį laikytis griežtų etiketo taisyklių išvadindavo mane šiuo jo akise didelės pagarbos nereiškiančiu žodeliu. Bet oficialiuose prancūziškos administracijos dokumentuose mano naujoji profesija įvardyta paprastai – komersantė, o ne kokia nors pasipūtusi galerijos savininkė ar įkūrėja. Komersantai, kaip ir kiti darbo vietą susikūrę žmonės, amatininkai, nekilnojamojo turto agentai, restoranų ir barų savininkai – Prancūzijoje priskiriami smulkiai buržuazijai. Šiuos tris visuomenės sluoksnius vienyje griežtos nerašytos taisyklės, elgesio kodai, išsilavinimas ir išsiauklėjimas, tam tikra kultūra ir gyvenimo būdas, kuris skiriasi nuo darbininkų, ūkininkų ir valstiečių gyvenimo būdo. Ko labiausiai bijo buržuazija? Ogi nudardėti hierarchijos laipteliai žemyn, pasijusti ar būti pavadinta vulgare. Vulgare arba déclassé, žemesnio luomo, praradusia la classe, klasę aukštą lygį. Neslėpsime, daugumos buržuazijos atstovų šaknys gana kuklios, ypač vidurinės ir smulkiosios buržuazijos. Tie žmonės dažnai kilia iš valstiečių ar darbininkų. Žanas Šarlis Arveim buvo teisus sakydamas, smulkioji buržuazija susiformavo iš šaknis praradusių žmonių. Pakaktų sugrįžti kelias kartas atgal ir susitiktume su valstiečiu. Todėl savo gyvenimą smulkieji buržuazija skiria tam, kad visais įmanomais būdais, drabužiais, elgesiu, prabangiais kvepalais ir gyvenimo būdu tai paslėptų. Kartais pavyksta, kartais ne. Supraskite teisingai, toks prancūzas akylai slepia, kad nėra gimęs su sidabriniu šaukšteliu burnoje. Taip Prancūzijoje apibūdinamas žmogus, kuris turėjo laimės gimti aukštesnės kilmės ar didesnės pajamas turinčiojo šeimoje. Savo proletarišką šaknis jis bando užkapstyti kuo kruopščiau ir giliau, todėl griežtai paiso formalumų ir taisyklių. Bet vis dėlto ne vienas prancūzas niekada neišsigins savo teritorinės kilmės. Teritorinė kilme prancūzai didžiuojasi ir yra sentimentaliai prisirišę prie savo pėjį – krašto, žemių, iš kurių yra kilę.
Bet kuris paryžietis, nesvarbu aristokratas, buržua ar darbininkas, jums išdidžiai pasisakys, kilęs iš Landų, Gaskonės.